Andriu, eikime prie to, kaip gina mes esantis aplinkoje, ar ne, mes, ar tėvai, na, visgi tėvai tikiu, kad jau pradėjo daugiau galbūt domėtis apie tai, kad galbūt tiesiog naujai diagnozuoti, ar ne, jeigu mes turime naujai diagnozuotus vaikučius, jeigu mūsų giminėje yra. Beje, va, šitoje vietoje bendraudama su autistiškais tėvais, tai yra su autistiškų vaikų tėvais, girdžiu vieną tokį dalyką, kad jie labai dažnai jaučiasi nusiminę, jie jaučiasi atstumti, labiausiai net ne visuomenės, po savo giminės, savo ugdymo įstaigų. Ir tas yra labai liūdna, nes dažnai šeimos sako, kad jie jaučiasi nesuprasti, kad giminės, netgi tėvai, tai yra jų seneliai, autistiškų vaikų, kaltina tėvus dėl to, kad jie kažką ne tai padarė, kad jie netinkamai išnešiojo vaiką, netinkamai jį augino dėl to, kad taip yra. Ir tai yra tikrai be galo sunku, nes autizmas tai yra sutrikimas, kuris gali ateiti pas kiekvieną šeimą. Net jeigu mes dabar turim du puikiausius ar tris puikiausius, viskas puikiai su raida vaikus, trečias gali būti autistiškas. Ir tai nuo nieko nepriklauso, tai nepriklauso nuo mūsų, tai nepriklauso, ar mes esam geri ar blogi tėvai, nors visi tėvai geri, nepriklausomai nuo to, kiek mes rūpinams. Taip jauna yra, kad nei vienas mes nesam nuo to apsaugotas. Tai prieš bandydami smerkti ar kažkaip kaltinti, pagalvokim, o kaip, ar mums patiems tikrai taip nenutiks, o jeigu nutiktų, kaip mes tada jaustume. Tad va šioje vietoje, tuomet jau perinant prie to, kaipgi mes galim bendrauti, vat, kai mūsų aplinkoje yra tas vaikas. Tai visų pirma, ką man norėtųsi atkreipti, ką dėmesį ir ką aš pati gana dažnai pastebiu, jeigu aš konsultacijose, pavyzdžiui, mes būna išeiname su autistišku vaikučiu, pasivaikščioti. Susitinki pažįstamą žmogų, vėlgi, matai, kaip jis reaguoja. Su visa pagarba, aš tikrai suprantu, kad nieks nieko blogo nenori. Tačiau pagalvokime, jeigu mes sutinkame kitą savo artimą žmogų, ar pažįstamą, su neurotipiniu vaiku, kaip mes elgiamės? Ne? Tai mes sakom, labas, o, kaip smagu tave matyti, kaip tau sekasi. Mes pasisveikinam kaip su lygiaverčiu žmogumi, dažniausiai, tikiuosi. O jeigu mes sutikome žmogų su autistišku vaiku, kuris, galbūt, jeigu puikiai šneka viskas, gal lengviau, tačiau jeigu jisai nešneka, ir atrodo, liktai mes kartais gal žiūrime su tokiu gal gailesčiu, žiūrime su tokiu keistumu, ir mes galbūt net ar visada klausimas, ar pasisveikinam. Gana dažnai mes kalbame prie jo, liktai jisai negirdėtų ir nesuprastų. Taip gali būti, jo kalbos suvokimas nėra labai geras, tačiau vaikas vis tiek jaučia mūsų tą, su kokiu požiūriu mes jį žiūri. Gal sąmoningai nesupranta, bet be abejo tas veikia žmogaus savijautą. Mes matome, ar mus žiūri kreivai, ar ne. Tai jeigu mes sutinkame kažkur, arba į mūsų klasę, į mūsų darželį, mūsų grupę atėjo toks vaikas, jeigu mes ruošiame kitus vaikus priėmimui, tai tiesiog pasakykime, kad jeigu mes atėję į mokyklą pasisveikinam, atėję į grupę pasisveikinam, taip pat pasisveikinkim ir su juo. Nesvarbu, kad mes sakysim labus, o jis pasitrauks. Bet dažnai tie vaikai, kurie taip elgiasi, jie paskui labai labai džiaugiasi, kad su jais pasisveikino. Turiu vieną berniuką, kuris nėra autistiškas, tiesiog turi tam tikrų raidos ypatumų, galbūt yra šiek tiek bruožų, kuris labai kalba apie tai, kaip jis nori susitikti su savo buvusiais klasiokais. Ir vienas jis buvo taip, jog mūsų darbo metu jis susitiko savo buvusį klasioką, apie kurį jis ten kalbėjo, kaip jis norėtų. Tas klasiokas su jo taip labai džiugiai pasisveikino, o jis taip sustinga ir pasitraukė. Bet paskui su manim kalbėjo apie tai, kaip smagu, kaip faina, kad aš jį sutikau ir kad jisai to džiaugiasi. Tačiau ta išraiška, taip, jinai buvo mums kitaip matoma, kitaip suprantama ir tos išraiškos mes turėtume mokyti. Tačiau tas pasisveikinimas, tas matymas, kaip ir bet kurio kito vaiko neišskiriant, ar ne, su visais pasisveikinant, tai yra svarbu. Ir labai tai yra svarbu mūsų pačių tolimesniam veiksmam, kai mes nusiteikiam tokiam požiūriui į vaiką. Sekantis dalykas, ko norėtųsi
pamastyti, ką ir pradžio uždaviau klausimą. Pavyzdžiui, jeigu na, mes vaiką, na, turėtumėm vaiką, kuris yra vežimėlį, kuris negali vaikščioti. Ar tam tikrą laiką, ar visą laiką, ar mes ant jo pyktumėm, kad jisai nedaro kūno kultūros. Na, turbūt jau būtų nežmoniška. Na, ir visi mes tą puikiai suprantam. Tačiau autizmas jis yra, na, galbūt mažiau pastebimas, kad liktai atrodo, kad viskas gerai su tavo vaiku ir jisai čia kažkaip piktybiškai kitaip daro. Tačiau iš tiesų, mes, na, autistiškas vaikas daug ko negali ir nemoka ir dar nesupranta, kol mokosi socialinių normų, elgesio tam tikrų dalykų, na, jausmų supratimo ir todėl pagalvokime tą, jeigu mes nepyksime to vaiko, kuris nebėga per kūno kultūros pamoką, nes jis įsėdi vežimėlį, tai ar mes galime pykti, rengti vaiką, kuris na, kažkaip netinkamai pasielgia, jūs nu, tiesiog dar tų įgūdžių neturi. Kitas klausimas yra, jeigu įsivaizduokim vaikas, na, mitinukas, ar ten iki metų, ar ne, tuomet, kai jau vaikas mokosi vaikščioti, jisai žengia pirmosios savo žingsnelius ir ar mes tikėsimės iš jo, kad atsistojau ir einu. Tai, nu, drąsiai dar ir pabėgioju su tėvais gal. Na, taip turbūt nėra. Vaikas eina, krenta, pašliaužia, paina užsikabinęs, paskui gal jau biškį nenori vaikščiot, paskui mes vėl jį skatinam, visko būna. Taip, bet iš esmės tikrai yra tos, na, nemažai sunkumų, kuriuos vaikas tikrai patiria ir per kuriuos turi pereiti. Tačiau jeigu vaikas po pirmųjų ar antrųjų žingsnelių atsisakytų vaikščiot, arba mes patys jam sakytumėm, ai, tu geriau nevaikščiok, kiek ten sėdėk lovai. Kas tada būtų? Tai mes turėtumėm vaiką, kuris na, liktų neįgalus, nes neišmoktų vaikščioti. Tad jeigu mes turime vaiką, kuris neturi tam tikrų įgūdžių, ir jeigu mes na, po pirmųjų nesėkmių ar po pirmųjų sunkumų sakom, ai, geriau tu sėdėk, va duosiu tau papiešk vienas čia. Tai ką mes turėsim? Mes taip turėsim atstumtą nelaimingą vaiką, ir taip pat, na, nelaiminga aplinka, nes vaikas jisai niekada taip ir neišmoks. Tad mums reikia bendrauti, būti kartu ir tada mokytis.